Tęsime laidą Nauja diena. Pirmosios instancijos teismas užvertė žurnalisto Virginijaus Savukyno prieš LRT bylą apie apie žiniasklaidos laisvę. Šiek tiek kalbame su Virginijaus Savukynu teismo procese atstovavusiu advokatu Kęstučiu Švirinu. Pone Švirinai, sveiki gyvi. Labą dieną. Kokios svarbos tai byla jūsų manimu? Nu, aš atsakant tiesiai jūsų klausimą, kokia svarba, tai aš padalinčiau atsakymą į dvi dalis. Tai pirmiausia svarba mano klientui, nes šito instancijoje teismas apgynė jo teisę. Kita atsakymo dalis, tai jeigu šitas sprendimas įsiteisės, manau, kad jisai siunčia žinutę valstybei ir visuomeniai, kad su konstituciniam teisėm, tai yra konkrečiai konstitucinė teisė reikšti savo įsitikinimus ir teisė kritikuoti valdžią, negali būti jokaujama. Tai yra teismai šitas teisės gina ir pakankamai valstybė negali sudaryti jokių kliučių šitoms teisėm ginti teisme. Taip pat toks būtų mano atsakymas į reikšmę sprendimo. Tiesiog noriu pasakyti, kad tai yra pirma instancija, tai yra negalutinis sprendimas. Bet jūsų neskūsit, turbūt, nebent. Be abejo, kita pusė. Be abejo, mano klientas yra, jo teisės apgintos šito instancijo. Apskritai, kodėl susiklostė tokia situacija, kad prireikė kreiptis šitoje vietoje į teismą, kad ta situacija negalėjo būti išspręsta kitomis priemonėmis? Atsakymas vėl, kokios tos kitos priemonės, tai taip, galima buvo išspręsti ir be teismo, bet čia jau, kaip sakyt, ginčo šalių valia, dėl to ir teismas išnagrinėjo bylą iki galo. Kitas atsakymas, kodėl galėjo neįvykti šitas sprendimas, tai jeigu LRT nebūtų priėmusi sprendimus, kuriais mano kliento viešo žinutės būtų pripažintos kaip etikos pažeidimų, tai irgi nebūtų ginčių. Ką apie žodžio laisvę ir jos ribas sako šitas sprendimas? Turint omeny, kad pripažįsta žurnalisto teisę kritikuoti valdžią, ar šita riba kažkur pagal šitą ir kitus precedentus visgi egzistuoja? Ar ta laisvė absoliuti? Atsakymą pateikė teismas sprendimu ir aš su juo pilnai sutinku. Teismas konstatavo, kad teisė į valdžios kritiką neribojama netgi ir LRT vidiniais aktais. Neriboja šitos teisės ir etikos kodeksas, šitos teisės neriboja ir įstatymas. Dėl to riboti arba vienaip ar kitaip pripažinti asmenį neturinčių teisės į valdžios kritiką gali tik tai įstatymas. Teismas tokio įstatymo nerado. Ir dėl to akivaizdi teismo išvada, kad jeigu ši konstitucinė teisė nėra ribojama įstatymu, tai neegzistuoja toks įstatymas atitinkamais atvejais draudžiantis ar ribojantis kritikuoti valdžią, vadinasi, šita teisė turi būti ginama ir gerbiama. Kas riboja žurnalisto pasisakymo laisvę tokiu atveju? Kokie teisiniai pagrindai tam yra? Tokiu atveju tie patys ir konstitucijoje pagrindai. Taip, mes negalime kritikuoti asmenį tokiais žodžiais, tokiom priemonėm, kad pažeistų to asmens teises. Mes negalime diskriminuoti, mes negalime savo nuomonę skatinti nesantaikos. Taip, tai yra bendro pobūdžio ribojimai ir šie ribojimai yra pripažįstami įstatymu. Tačiau grįžtant prie bylos, teismas nenustatė, kad mano kliento pasisakymuose būtų kažkaip vienaip ar kitaip pažeistos kitų asmenų teisės. Jūs paminėjot vieną svarbių momentų teismo sprendime, kad LRT etikos kodekse nustatyti griežtesni etikos reikalavimai nei numatyta įstatymė. Ką tai sako apskritai apie tokių vidinių etikos kodeksų egzistavimo galimybę? Teismas irgi pasisakė šiuo aspektu. Jisai sutiko ir kad
gali būti vidiniais įmonių aktais apribotos minėtos teisės, šiuo atveju LRT turi teisę savo vidiniais aktais etikos kodeksu konkrečiai riboti tam tikras teises, bet jos turi būti ribojamas iki tiek, kiek leidžia įstatymas. Ir va šito aspektu yra labai įdomu, kad tai mano manimo pirmoji byla, kada teismas jau įsikišo į LRT vidinius aktus ir pasakė, taip, jūsų aktai neriboja žurnalisto teisės kritikuoti valdžios, dėl to, būtent dėl to jūsų sprendimai, kuriais jūs apribojate tokias teisės, negali gyventi, aš taip paprastai pasakysiu. Tai teismas pasakė, kad LRT etikos kodeksas, su juo viskas yra tvarkoje, ir dar pasakė, kad etikos kodekse nėra normos, kuri draustų žurnalisto teisę kritikuoti valdžią, ir be kita ko, teismas pasakė, kad jeigu tai būtų, tai būtų jau tokia situacija negalima pagal įstatymą. Ir antra, ką pasakė, ištyręs mano kliento viešus pasisakymus, teismas konstatavo, kad tuose pasisakymuose yra valdžios kritika, o ne kaip teigia oponentai, kad tai yra žurnalisto asmeninės pažiūrų ar asmeninių įsitikinimų pademonstravimas. Dar jūsų kliento manimu, jis nebuvo supažindintas su etikos kodeksu. Kokią reikšmę turi susipažinimas su to kodeksu šiuo atveju, jau paskui galvojant ir apie teisinį tokių situacijų vertinimą? Taip, mūsų kliento pozicija tokia, kad jisai nebuvo supažindintas, tačiau viskas teismas šiuo atveju nesirėmė šiuo aspektu, nes tai yra, nėra reikšminga bylą nagrinėti, nes reikšmingiausia aplinkybė buvo tai, kad vis tik tai kliento viešuose pasisakymuose neižvelgė kažko tokio, kas paneigtų išvadą, kad tai buvo valdžios kritika. Čia yra visuomeninis transliuotojas. Kaip būtų tokiais atvejais su privačiais transliuotojais, kurie turėtų ar etikos, ar kokių nors kitokių normų, pagal kurias turėtų elgti žurnalistai? Taip pat ir manau, kad čia yra atsakymas į pirmą jūsų klausimą, kokia reikšmė tokiam sprendimui. Tai šita ir yra reikšmė, kad tai nėra jokios skirtumo, ar visuomeninis, ar privatus transliuotojas. Šita taisyklė, kiek liečia konstitucinės teisės, tai yra teisė reikšti įsitikimus, teisė kritikuoti valdžiai, jinai turi būti užtikrinta, nesvarbu, kas to transliuotojo yra savininkas. Kokio pobūdžio čia ir etiniai, ir apskritai tuomet ribojimai, kurie nėra numatyti darbo kodekse, šiaip gali būti taikomi žurnalistų darbe? Nu, aš galiu pasakyti taip, aš šitą klausimą detaliai aš nesivelsiu, bet tik tai pasakysiu vieną, ką sako mūsų konstitucijos 30 straipsnis, kad jeigu bet kur jūs dirbsite, ar jūs būsit žurnalistas, ar kitos profesijos atstovas, ir jūsų teisė, būtent fundamentalios teisės numatytos konstitucijoje, tame tarpe teisė reikšti laisvai įsitikinimus, teisė kritikuoti įstaigų ar valdžios valdžią, jinai bus kažkiek apribota, kliūčių neturi būti. Teismas tokias teisės privalo ginti ir tai yra valstybės pareiga užtikrinti tokių teisių gynimą. Jeigu tai nėra tiesiogiai nurodoma, kaip pavyzdžiui, ar atleidimo, ar kokio nors ten įspėjimo, pažeidimo pagrindas, bet darbuotojas visgi, sakykime, mano, kad dėl savo pažiūrų prarado darbą arba dar kaip nors buvo nubaustas. Kaip tada gali būti sprendžiamos tokios situacijos? Aš nedarau čia didelės reikšmės į formą. Jeigu kažkas neparašyta, tai reiškia, to neegzistavo. Ne, vis tik tai, jeigu tai buvo diskriminacija ar dėl kitų teisės pažeidimų buvo atliktas veiksmas, kuris formaliai įformintas kaip gražus ir neutralus, vis tik tai, jeigu tai įrodomo teisme, tai vis dėlto tai yra ir pagrindas tokį formalų gražų veiksmą nuversti ir panaikinti. Kaip tuomet vyksta įrodinėjimas, koks yra pakankamas įrodymo pagrindas? Nu, galiu pasakyti taip, įrodinėjimas yra sunkus dalykas, tačiau tokio pobūdžio bylose, kada byloje teisme tiesiogiai yra keliamas konstitucinių teisių pažeidimas, teismas yra aktyvus, jis padės. Jis nebus tas žiūrovas kaip sporto varžybų teisėjas ir žiūrės, kuris geriau žaidžia. Vis tik jeigu tai yra paliečiama konstitucinių teisių pažeidimas, teismas privalo būti aktyvus
nelaukti arba nežiūrėti į tam tikras procesinės klaidas ir jomis remintis priimti sprendimą, bet šiuo atveju, kadangi tai yra viešas interesas paliestas, jisai turi būti aktyvus. Gerai, tai kažkiek palengvinta būtų. Taip, ačiū labai už pokalbį, laidoje Nauja diena. Šiandien tiek, rytoj laidą skirsime Lietuvos 20-mečiui, NATO, bent jau didžiąją laidos dalį ir pasimatysim 13 valandą. Likite su Lietuvos ryto televizija.